atlikiau ne vienas, su kolega. Su Deimantu atlikėm šiandien dviese. Pasitiko gulbės svetingai iš ryto. Tai taip, pasiruošiamieji darbai, kraunamės meškeres, masalus, pietukus ir bandysim judėti. Diena matau, kad nusimato smagi, fantastiškas oras. Vienas kolega plaukia, kaip ir sakė, judesys yra. Tai bus matyti, kiek to judesio mums čia bus. Tai tiek, bičiuliai, einam ruoštis ir pasižiūrėsim, kaip čia šiandien seksis. Gal nesiseks, niekas nežino. Tai viskas. Pasižiūrim toliau. Pajudam į žvejybinius plotus. Tai va, tai tas 258 ilgis, nu įdomu, bet LBS-ui jinai mažiau turi. Šlangą tokį, kaip traukia, labai per vidurį surinksta. Va, ir žinai, biškį planerį, kada valtyje, tai šitą pasiėmi, patraukė atgal ir tu pasieki galą meškerės, tą valą pasim gerai. Nos nepasiekė. O nos jau paskui nepasieki ir būna toksai biškį diskomfortas jau. Ką dėt? Kažką kibaus ir nuostabaus. Nuostabi tai kiaulė, kur juoda. Blemba šitą gražuolį labai parodysim ir visiems žiūrintiems, ką čia šiandien Deimantas turi naujovių. Tai turim tokių kiaulyčių parkeliavusių iš toliau viskį, nes pas mus iš tikrųjų parduotuvėse ne visą spalvinę gamą eina surast, o turim tokio grožio. Turim dar tokio spalvinimo. Bet čia mes šiandien testuosim. Tai va, bičiuliai, tokios. Ir dar turim, ko čia mes tik neturim. Ne reklama, bičiuliai, ne reklama. Tiesiog rodom, ką šiandien bandysim. Turim tokių gražuolių. Ir vieną tokį. Tai va. Banger šadas. Taip, sakant, galėtume jau būti seniai užsileidę, kiek čia plepam. Bet jau dėk ant tuos kiaurvariklis galėjo. Ir viskas. Bandysim leis masalus į vandenį ir
Žiūrėsim, kiek išbadėjusių po vandeniu. Paleido. Tai savo paleido. Patampį. Turėjom kibimuką. Tai ko pažiūrėjom į gražų lenkimą. Tai paleido. Įspjovė. Telefoną spaudyti. Jo, mažiau reikia savo kolega telefoną spaudyti. Teisingai, jeigu žuvauji, tai žuvauji. Užsidedam taškiuką. Ką? Važiuojam toliau. Tai yra. Tai bičiuliai, pietų sulaukėm. Tai va, kolega ieško instrukcijos apie velkiavimą. Ištrauk, sakė, instrukciją. Tai sužinosim gal kaip čia ką su kuo. Nes dabar tai turim va, pilną dugną dėžių masalų. O veiksmo nulis. Nu ne nulis. Porą pabaaiškinimų. Ir pakol kas ramybė. Tai sulaukim pietų. Užkandžiaujam, bet jau spietaut nenori, pasirodo. Jo, čia kažką daug. Tai va. Laukiam. Gal bus. Tai bičiuliai dirbam, keičiam. Po paskutinių pabarškinimų pauzė. Pakol kas ramu. Kolega va vynioja, dirba, keičiam ir naujus ir senus masalus kabinam, bet pakol kas dar ramybė. Tai nosys nenukabintos ir tikimės, laukiam. Pažiūrėkit kokį, sakė, dideli masalai bus dideli žuviai. Nu bandysim čia 30 comų švarzonkerį įsiūlyt jom. Jo, mane miegas. Nes kažkaip jau čia jo ir miegas ima, ir bangos nėra, oras geras, bet šiltas, smagu, bet aktyvumo nestebuklojam. Sako, rimtai dantis mėtė. Jo, išmetę dantis neįkanda. Laukiam dar vis kantriai. A jaučiu, kai išdūrį. Vėl buvo trrrr ir vėl ramu. Mausto šiandien visą dieną mus. Tik tai atrodo kibimas, kol prieini prie miškerės jau nieko nėra. Tai va, bičiuliai, tokia dienelė reikalaujanti kantrybės. Už tai, kad reikia biskį padirbėti, kas sakot, kad velkiavimo, aš tik tai, va, atsisėdai, ištiesiai rankas, užsirūkėjai, atsikimšai alaus ir žvejoji, tai ne, reikia dirbt ir dirbt. Bičiuliai, taip, ką reikia traukti, aišku, kablė, jeigu ištraukti, tai toks paskui gaunasi betikstis masalo vilkimas. Va, kibimuką turim. Kolega lupa. Bet tai čia žinau, Sakė, čia gyvenimu pareina. gyvenimu tai buvo, bet neaišku, kada padarys. Buvo. Nu, matysim, ar čia dienos, ar čia gyvenimo. Big fishas šiandienos gal. Nekyla kur. Tikiuosi planerių nepametėjau. Ai. Sakai, tu čia buvo išleidęs, kada tik O, čia buvo, kokie šimtiniai buvo. Aš jausiaus ne. Na, čia tau vynioto vynio. O, jo paviršį matau, jo, viskas. Ten toks malūnėlis. Sukasi oro, tu jau susipynus tiek kabėlinas.
O, snapuką iškišu. Gerai. Biškį reikia anglių numesti. Va. Kitas traukimas. Nu ir kur jinai lūčia. Gražiai, bet nekietainis. Nu, žvakė, ne, tingi. Tingi žvakę daryt. O, ko reikia? Paprašyt gražiai. Gerai, trauksim, susitvarkysim visi. Kibimukas, bičiuliai, kibimukas. Jeigu dar nepabėgo. Dar nepabėgo. O, čia tempia, žinau. Planerį šiaip, bet tai daisnį per kažko panašina čia. Tas va, susimažysim. Veiksmas, vyksmą. Tai viskas susisukė, pasieja. Ir planeris, dabar kad planeris nepamestume. Bet tie pelėkai, žiūrėk, arba tie kažką. Bet planeris, kad ir viršui eina. Taip, taškiuką, bet čia žiūriu, taškiukas panašiai ir sutampa. Į antrą dienos pusę tik radom, kur laikausi, ant ko. Atvigęs čia šitus pakeičiu. Čia dabar bus jau ant vėl kažkokios naujienos. Tuoj kai nukabinau. Aš gebudinau vis dabar. tą kur rodžiau, didelį tą Excelą ir paskui tą topinę, tą su blizgučiu senesnį. Ai, O. O, bet čia įdomu, dabar ar tą įkalį. Čia blemba. Žuvytė tokia riebesnė, žinau. Planeris tai planeris, bet arba jinai susisukus, arba jinai riebi žuvis. geras Kažkas tai jau susikabinus, jinai užsimetus bus už tai šitaip sunkiai skersuodama. Nes visai sunkiai nepabandysiu šią atleisti. Ne, tai yra kažkokia tu planerį, tai gumetė bus toks sukta. Oras smagus atvėso, jei negausim lietaus, tai bus išvis gerai. Gražiai kapota aplinkui, tai anglis, o su išleistais kotais eisim į krantą. Mūsų giripas. Čia nedaug visai reikia. Čia kažkaip tai, planeris eina sau, bet tenai bus į kokią kilpą papuolus. Ar čia? Žuvis normaliai. Normaliai, bet to pametė būtų ir pametė. Va. Nežinau. Taip, šitas čia. Na, nesusisukus. Iš tų gylio, kuris
čia. Kažkaip navapnai susikabinus. Tie kabliai susikabinė. Ir jai taip iš vienos pusės. Ta. Matai, pakentėti reikėjo. O tu čia duodėsi kaip išprūtėjus. Tai va. Bičiuliai. Dar viena gražuolė. Ir keliauja atgal. O, nuėjo. Jau rovė, tai rovė. Ačiū už jūsų laiką ir užsiprenumeruojam. Ačiū. Bičiuliai, dupletas man jis važiuoja. Kolega sako, kad čia kažkas ne to. Žiūri, kad jau ir jo važiuoja. Tai dabar dirbam dupletuko. Visą dieną pralaukėm, o dabar kibimukai. O, čia ne pro mus laivo šonu. Pikta. Dupletukas, no. Kas galėjau pagalvoti. Čia tiek sausai prabuvom, o dabar pasidarė veiksmas. Taip, opa, labukas, kaip saka. Opa, bičiuliai, lydekaitį. Ir kažkiek ant tų. Su banga nuėjo. Ačiū, bičiuliai. Kolega traukia. Pasižiūrėsim, ką čia traukia kolega. Irgi krokodilas. Sumažysim viskį greičius. Kalį blemba išmaudė. Biškį gerai. Šį kažkaus gavo, tai su emocija. Nueina. Gera. O žvejybą turim. Iš pradžių taip atsargiai atbulais dantim. O dabar, bet jau turim ir lietaus. Jau čia turim lietų, nežinau kelintą šiandien. Tai jau tai vienu momentu įsirengė ant šortukų, jau žiūrėk, valandėlį praėjo ir šortukų atgal į kelnes. O, čia ir krokodilas. Krokodilas. Užvesti čia man iš kairės. Čia panašiai žinoknės. Kolega pats pasipozuoti. Jiem padarysim nuotrauką. Kolegos lydekaitė. Fainuoliai. Taip. Ir
biškį iš toliau. Iš arčiau. Keliauja krokodilas atgal. Telefonas saudakliai. Tuoj mes pafilmuosim iš arčiau. Keliauja lydekaitė. Deimanto, kokie 3,5 kilogramiuko tikrai. Viskas, bičiuliai, pagautos, paleistos. Kai visada, nepatingėm. Smagi žvejyba, smagi diena, smagus laimikiai, dar smagesnės emocijos juos traukiant, to ir atvažiavom. Tai, bičiuliai, šiandien tokia mūsų žvejyba. Iš tikro, iš ryto buvo sunku. Ta prasme, kad kibimai buvo tokie tik tai pabaksnojimai. Paskui buvo viena realizuota, vėl pauzė, vėl tokių bakst, vėl pagavimai. Tai va, įsivakarojom šiandien. Turim jau praktiškai apie 7 valandas. Tai vakarą, kaip matėt, kibimai atsirišo. Bet turbūt, kad dėl to, kad turim tokį orą, kardinaliai pasikeitė oras, nes kaip matė dienos eigoj, tai galima buvo sėdėti ant šortukų, nes buvo šilta, o jau vakarop jau prireikė ir sauresnių džomperio. Tai va, tai žvejyba tikrai, sakyčiau, pasisekus. Su emocija va tokia. Kando daugą. Kando ir kiaulės, kando ir štormus, ir švarzonkerius. Tai žodžiu, masalų gama buvo plati. Kas daugiau, nieko, įsikrovė mūsų akumas, kad ir didelis, bet iš tikro apie 10 valandų atlaikyt. Ekolotas, inkaras, buvo ir banga, buvo ir pirma dienos pusė ramesnė, bet paskui gavom tikrai bangos neblogai, vėjo, gavom ir lietaus ne vieną kartą. Tai normalu, viskas pagal valandas, akumas atlaikė tvarkingai. Dabar judam su benzino, bet jau vynioja meškerės, judam link uosto. Tai šiandien iš mūsų tiek, nepatingim, užsiprenumeruojam. Ačiū, kad žiūrit ir iki.